vienas geras dalykas, kas nutiko šiandien, tai kad mes iškovojom pergalę. Tikrai noriu pagirti Šiaulių komandą, šiandien žaidė užsivedę, kažkiek ir mes jiems pakėlėm sparnus. Na, o kalbant apie savo komandą, man labai nepatinka, kaip mes žaidžiam gynybų ypatingai. Toks vaizdas, kad mes žaidžiam kokią 30-40% savo galimybių. Pradedam pasyviai, po to jau pradedam geriau atkarpom žaist, bet polime žaidžiam pilnu savo pajėgumu ar arti pilno pajėgumo, gynyboje liktai saugomės, liktai daug klaidų, taip kad žiūrint apie savo komandą, reikia pakeisti komandos mentalitetą, nes jeigu mes norim kažką laimėti, ne tik tai, kad pavienės rungtynės, tai mes turim ženkliai pagerinti savo gynybą ir komandinį bendradarbiavimą ginantis. Tai tiek. Paskutinė, tada ketvirtame kėlinėje visas laikas priklausė jums, tai viskas ir turėjo vykti, aišku, su tikslimi. Taip ir turėjo vykti, norėjom žaisti, kad žaistų Gailius, tikėjomės, kad jie keisis. Ir turėjo arba Gailius atakoti iš viršaus prieš Griciūną, arba įmest kamuolį į vidų. Na, Deivis pasirinko, kad jis atakos, bet šiek tiek gavos blogas kampas ir nelabai taip tiksliai buvo išpildymas tos atakos, bet mintis buvo panaši. Šiandieną taip neplanuotai Kisilius, nes startą pradėjo, nors planas buvo, kad J.C. Beris tai kažkaip turėjo atrėkinti. Nepasakyčiau, Kisilius gana neblogai pradėjo. Tai kai kažkokios įtakos neigiamos, ar gal kaip tik teigiamos turėjo. Garantas šiandieną toks ankamai tuščias, sunkius rungtynės jam. Na, manau, kad čia yra motivacijos problemos. Pirma pusė buvo šiek tiek, kaip ir visa komanda, bet Garantas labiau pradėjo atsipalaidavęs. Na, antroji pusė bandė jau pagerinti savo žaidimą ir tas pavyko. Bet jau buvo surinktos pražangos riboje jo žaidimo, taip kad tas ir nepatinka, kad čia mano turbūt trenerio kaltė, nepavyksta išreikalauti maksimumą, ypatingai gynyboje. Ir varžovai užsiaugino sparnus savo gerų puolimų. Šiandien ne viena tokia situacija buvo, kai ūgio pranašumų naudojasi, kaip tas pats Kisielius, tai krepšininkai buvo vienas iš kertinių dalykų. Taip, vienu metu tai veikia. Ir Šiauliai dvigubino pranašumo tas situacijas, bet kai buvo aikštelis su Masiuliu, jis išplėtė aikštelę, jie nelabai turėjo iš kur ateiti į pagalbą ir tas kurį laiką veikia. Ir tris kėlinius berods buvo tik 8 klaidas atlikę, po to ketvirtam pasipylė klaidos iš viso su 15 klaidų baigti mačą. Čia nenorgis pasireiškia? Nenorėčiau iš kur pasiteisinimų, bet Lorenzo Williams, tas pats vakar tik grįžęs po kelionės, šiandien žaidėm su Laurinu Bieliausku žaidėju, kuris ypatingai rungtynių gale, nors šiaip neblogai tvarkė, bet rungtynių gale turbūt pavargo ir pradėjo daryti klaidas. Na, man tas, kaip minėjau, nepatiko tos vadinamas up and down taškų lenktynės. Norėjosi viską pradėti nuo gynybos ir puolime šiek tiek geriau skirsti kamuolį. Bieliauskas šiandieną labai daug tų žaidimo minčių gavo. Skaičius tas įdomus, kad aš net buvo tik kamuoliai, kaip jo visas tas nusiteikimas ir rungtynės. Na, minėjau prieš tai jau pusę klausimų, turbūt atsakiau, kad jisai visą didžiąją rungtynių dalį ir gana gerai gynėsi ir vadovavo komandai, rungtynių gale šiek tiek nepavyko sukontroliuoti ir padarė porą gana svarbių klaidų pratesime, bet šiaip visų rungtynių metų vertino jo žaidimą neblogai. Važiuojam dviem dienom anksčiau, nes yra labai vėlyvas skrydis ir busim pirmąjį vakarę tik tai Graikijai. Ir tikiuos, kad jau bus ir Dambrauskas, kuris pasitempė šiek tiek šlaunį. Na, ta trauma nelabai tokia rimta, bet vis tiek apie savaitę tu turi praleisti. Tai tikiuos, kad jau bus Lorenzo Williams. Gyvesnis po savaitės praleidimo, po skrydžių. Na, tikiuosi tikrai geresnio žaidimo, nes taip žaidžiant nelabai laimės. Buvau taip nuteikęs vyrus ir sakiau, kad mums svarbiausia
Nesvarbu, kaip pasibaigs varžybės, mums svarbiausia, kad žiūrovai verktų. Mes turim žaisti atsiduodant, mes neturim žaisti monotoninio krepšinio ir buvo kelis kartus ir taip keitėmės, biškį rizikavom, dar kažkas. Aš tiesiog matau, kad, na, sakysim, prie tų tokių idėjų arba visai gerų dalykų, tai pritrūko tiesiog meistriškumo, truputį anksčiau perdavimą, truputį drąsos po krepšių. Bet kad vyrai kovėsi, tai aš ir dabar sakau, nu, pralaimėjom, jūs neturite čia šaroti ar tokiais liūnais vaidais, tai visiems liepiau šipsotis, žiūrėkit, psikabinkim, perduokim tą dvasę ir bent šituo aš šiek tiek galiu pasidžiaugti, nes kai buvo paskutinės varžybos, tiesiog ten negalima buvo prikelti, tai šitai, sakiau, daugiau neturi būti. Tai aš galvoju, kad reikia gerbti tos žmonės, kurie mus myli, kurie mus remia, kurie mumis domisi, tai dėl to ir aš sakiau, kad reikia pastaisyti kaklaryšį, nes žmonės mato, neturi čia reikia nei verkti, nei negražiai atrodyti. Suklydo tik 10 kartų, varžovai padarė 15 klaidų, su lyderis sužaidęs žaidėjas, sakyčiau. Aš galvoju, kad, sakau, lyderis tai turi įkvėpti žaidėjus, kad reikia žaisti nebijant ir tiesiog pritrūko tokių smulkmenėlių, laikų paduot perdavimo, stovi rankas iškėlęs ten arba pabaigoju ten, drąsiau eit, 2+1 būtų, na, viskas pataisama, bet dabar pritrūko. Pirmasis kelis toks gavosi ganėtinai sudėtingas, kokios priežastys to? Gal galima sakyti tokia tasa praeitų rungtynių, nesiseka ir taip jau žiūriu svyro rankos, bet gerai, kad bet turim komandą, kad pradėjau keisti tą žaidėjus ir kiti išeina ir 10 žmonių, kiek turėjom visus ir panaudojom, tai sakau, kai kuriais dalykas galima pasidžiaugti, kad... Ilgai žaidėt žemų penkintų prašimtinių pabaigoje, čia buvo planas mesti iš toli, nebijoti riziko, praleisti kažkur iš panaudos, nes daugiau nei 50. Na, mes sakėm, jau dabar galiu pasakyti, čia nebe paslaptis, mes sakėm, arba Galdikas gaus, arba Grantas, vienas prieš vieną bus sulaikyti, bet kam sunku. Tai pasiruošėm dvejinti. Lygiai tokia pat situacija gaunasi, jeigu žaidžia mažesnių penketų ir paduoda tam, nu, po krepšių, laupostas tas vadinam. Tai irgi tas pats reikia dvejinti, ten bus gal ne Grantas, bus kitas, bet vis tiek sistema ta pati, kad reikia eiti dvejinti, taip kad mes labai ten nebijojom ir opulime vis tiek daugiau agresijos gaunasi. Nu, dabar čia tokia mada Europos krepšinėje, žaisti mažų penketų, tai Šiauliai neatsilieka. Evaldas Šaulys yra brandus žaidėjas, bet su, nu, nepasakysiu su kokia širdim. Šiek tiek jam trūksta to pasitikėjimo ir to pastovumo. Jis yra nuoširdus vyras, daug dirbantis, daug galintis padaryti, bet kad jis galėtų tą pastovį daryti, aš būčiau laimingas. Taip kad... Gailius, tai ar sumetė 20 taškų, ruošėt kažką prieš... Gailius savo žmogus. Kol lauki iš priešo, sulauksi iš draugų. Tai čia ta taisyklė galioja visur gyvenime. Nu, ką padarysi žmogui? Pasakiau, nu, treneri, tai mano toks darbas, viskas puiku, sakau. Tai gali prisiminti, kad ir Šiauliuose gerus laikus praleidai, kažką įsidėjai galvo, oi, treneri, ačiū visą gyvenimą, dėkosiu. Tai ką daugiau daryti? Reikia pripažinti, kad žmogus yra stipresnis, ar kuris geriau žaidžia. Čia nereikia sakyti, kad oi, galėjau padaryti. Nu, gal negalėjom, jeigu padarė tai. Žmogus yra meistriškumas, jis universalus, agresyvus, tai... Antanui Mūdriui liepėt mesti taškus, ar jis pats sunkiaus darbą? Ne, jis čia specialiai turi porą derinių, kad taip mestų, jeigu jie atsitraukia. Nes dažnai tai būna, kad koks nors, sakysim, mūsų žaidėjas vis tiek čia irgi nereikia vardinti visų tų blogybių, bet ne visi meta po driblingo, ten kaip dėlininkaitis. Ir mes taip pat gynėmės panašiai, kad ten ne visus gaudėm toli. Tai jeigu eina per apačią, tai dažniausiai tas didelis žmogus atsitraukęs, taip ten būna, jis toliau būna. Tai gali žaisti tą tokį pick and roll ir papopinti, taip ir buvo kelis kartus, kad veržėsi, didelis nuėjo, jis pasiliko, jam duoda kamuolį, jisai pataiko labai gerai. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.